Okay, gerumo. Ooo. Mano rankose yra du inkarai. Kodėl jie pas mane? Tai yra rokštišnis kotas. O, kolega įkalė. Aš šiandien, sakau, žvejosiu su savo mėgstamiausia sistema, tai yra tandemas. Sveiki, esame šiandieną su spiningais rankose, o tai reiškia ką, kad mes gaudome plėšrūnus. O plėšrūnai, kaip žinote, yra tokia taškuoti didelė štradančiai, ne, dėka, arba toks didelis kuprotas dryžuotis ešerys. Nu, dar čia gyvena ir starkiai. Esame Motiejūnų tvenkinyje. Šitame tvenkinyje esame pirmą kartą, niekada čia dar nesam buvę. Tai vat atvykom pasibandyti. Čia bus varžybos šio mėnesio, 16 dieną. Kam įdomu, pasiskaitinėkit, įdėsiu nuorodą kaip tik dėl varžybų, pasiskaitinėkit, pasižiūrėkit, gal sudalyvausit. Tai va, tiek žinių kol kas. Ieškosim plėšrūnų, o kaip mums seksis, matysim. Dar padarysim tokią apžvalgėlę spiningėlių. Na, bet čia jau, kaip sakoma, eigoje. Ir jeigu kažką pagausim, būtinai parodysim, būtinai pasakysim man ko ir kaip. Varom žvejoti, iki. Šiandien gaunom Motiejūnų tvenkinį, kaip matot. Gaudom prie kranto, visiškai išplaukėm rado mailiaus, bandom čia, paskui gal bandysim plaukti atviruosius vandenis, kaip sakoma, daugiau kažkur bus plaukti pasižiūrėti. Tai smagus toks telkinukas, visą laik čia norėjom atvažiuoti, bet taip kažkaip ir nesiryždavom, bet va šiandien ryžomės ir geras lipas, yra kur mašiną pasilikti, tvarkinga. Jeigu norite nusipirkti bilietėlį, yra paskambint numeris, iš karto žmogus čia prie pat šitos nusileidimo slipo gyvena, galima pasi nusipirkti, jeigu peralis nenorit pirkti. Vienu žodžiu, labai patogu ir gerai, iš karto dar ačiū pasakysim, mašinai pasistatyti, jeigu atvažiuosi ten 3-4 valtim, kaip mes šiandien atvažiavom, tai atrakina vartus, leidžia. Tvarkingai pasistatyt, galima užlambavimą, tai saugiai stovės jūsų automobilį. Vienu žodžiu. Viskas, visas servizas, kaip sako. Maksimus abidvi bus meškerės. Pirma yra pulsė. Nuo 1,5 iki 8 žmetimas, fast axios, tabularas. Šitą spiningą jau testuoju, kaip sakoma, visą vasarą. Ir vienas naujas žaislas, tai yra ultimatumas. Irgi nuo 1-8 gramų, bet jau čia yra extra festas. Jau čia bus visai kitoks padavimas su šiuo kotu. Čia bus aštrus kotas. Pirmas kotas, kurį matėt pulsė, kad rašo festas, bet su jo padavimas bus visiškai neaštrus. Jis tai yra šlangavotas kotas. O, kolega įkalė. Kolega įkalė. O, pažiūrėkit. Gaudome šerių. O, karšiokas. Na, bet tai tavo maseliukas tas, kur visiems tinka. Nu, o. Čia aš kol susirišiu, tai va žmogus prigautis normą. Subranti. Va, pasibučiuosim. Ačiū. Parodyk mazalėlį. Va, žiūrėkit.
Toks masaliukas faini. Ar čia gali pasėti? Va. Na, kirminėlė. Va, gerai, kaip sakoma. Pulsė, kuo patinka, jis sakau, jisai toks yra liaunas kotas, šlangavotas, bet kad jisai liaunas, tai dar nereiškia, kad jis neturi aštrumą. Vat ir šį kotą, jeigu paimi į ranką, jis toks va, visas matot va, kaip va, šlangų šlanga, bet mano nuostaba ir daugelio galima sakyti nuostabai šitas kotas, kada reikia, vat masalą, va, jeigu vat nori užbels, kaip sakoma, aštreibiški, jisai greitas, jo blankas yra greitas ir su juo gali užbels. Ir parduotuviai, pavyzdžiui, renkant šitą kotą, ne, niekada nepagalvotum, kad jisai turi to aštrumą, jis toks šlangų šlangą atrodo. O vandenį, vat su juo gali pažaist netgi ir aštrei, kada reikia užduoti. Tai vat fainas tikrai kotelis. Pastačiau kolegą ant taško, sakau, bandyk ir duodaisi čia kaip reikalas. O, žiūrėkit. O koks pas tave, Konstantinai, kotas? Maximus pointer, iš tos vidutinės klasės. Supratau, va, pointeris pas kolegą, irgi maksimum. Iki 4, ne? Nu, bet iš šerių. Nu ir kaip tu jo patenkintas? Pirkinys šiais metais pabandymų, dabar šiandien patestavimų iš tų visų sūlų, nes šiaip nemėgstu žemintis, tai turbūt idealiausias variantas. Nes bandžiau ir whitebeardus visokius, nelabai patiko, nelabai prilipo pointeris, prilipo iškart parduotuvėje ir dabar negaliu paleisti. Patenkintas vienu žodžiu, ne? Nu ir liuks, nu tai va. Galima rasti, reiškia, tų kotelių savo patinkančių. Biškį iš arčiau nufilmuosime kotą. Va, irgi festas, užmetimas nuo 3-4 gramų. Ir va, žmogus visą vasarą gaudo ir sako, va, patys girdėjot ir laimingas ir patenkintas ir džiaugis. Tai ko daugiau norėt, žvejybai čia daugiau niekar nenorėt. Surišau, kas tingi ryštis. Gal nusipirkt norėsit. Tai va. O šita sistema smagi, kad čia yra dropshoto ar jigrigo tandemas ir nusipirkę šią sistemą iškart galėsit žuvauti, nes čia jums palikau staigmeną, tai įdėjau du guminukus šį visokių firmo ir Kaitecho ir Fishapo ir kas pasitaikė po ranka vienu žodžiu, tau ir prikroviau. Pats tai aišku ryšuosi vietoj ir žiūrėsim kaip bus, o kolega gaudo šiandien su kiek gramų. Tai va, gaudo 2 gramiukais, aš biškį pabandysiu pasistambinti, pasižiūrėsim kaip man sekas daugiau gramų gaudo. Ryšiu dropshotai aukštai, o kalą į kalą. Nedidukai, bet pradžiai atsidarimai gerai. Svarbu kiemba, tai sveikiai. Na ką, sistema sarišta. Dabar rinkamės iš mazalėlių kalno. Ką čia mes dėsim, ką mes dėsim, gal vieną tokį kažkokį. Aš visada matau laverių žiūriu. Per nosytę kažkaip. Man taip smagiausia. Tada daugiausia animacijos. O apačioj, mano patinio kablio. Aišku, reikia, kad susipintų, nu tai. Taipgi nebūna, ir užrašu, kad nesusipintų. Patinis kablis atrodo štušiu. Džigrigėlis. Come on.
išsaugoti kaip pagalį, aišku. Jurna. Palaugau rankytėmės, ne gražiai. Nu nori, žvakę nori daryti. Nu pažaisim, pažaisim, aš dar suvedušiu. Visiškai netyrusim čia gaudyti metu lydekų, bet... Yra smagu. Na, pasižiūrėkit, kokie gumos. Net atradom formą, galima sakyti, va. Va tokia formytė. Visiškai mažai spurdanti, labai mažai judanti. Beveik jokių virpesių nesukelianti, kai žuvis neaktyviai pasirodo, tai veikia. Tai yra gerai. Ir matote, burnoje tą patį. Štai. Kolega. Neduos man ramiai pabūti. Radom vietelę, radom gumą. Vat, Konstantinas grinai atrado gumą. Nedidelės tokias, bet smagu. Smagu. Su. Šituo. Na ką, jeigu taip trumpai, pirmi įspūdžiai su ultimatumu. Jeigu ieškau spiningo, ešerį didesniais gramui gaudyt, gumai, tik sakau, dropshot tai labai geras kotas, žigrigui, jis toks gan universalus kotas ir mano manimu dabar bandau atil spinnerį vest. Labai gerai visi į kotą pareino virpesiai. Tai ir sukriai bus gerai, ir blizgiai, ir gumai didesni. Tai čia galima lydeką ko puikiausiai gaudyti. Jeigu tokio ieško daugiau universalumo, tai manau yra tikrai geras variantas, kuris stovi toj, kaip sakoma, iki 200 eurų kategorijoj. Tikrai patariu šį spiningėlį pirkti. Tikrai nenusivilsiu. Pabandžiau dropshotą pravest, labai gerai šokdinasi. Dėl spineris, kaip ir minėjau, labai gerai. Tai čia viskas, aišku, čia ir gumais, ir viskas, ir gramai. Dar kartą įsitikinau, dabar uždėjau daugiau. Tikrai galima iki 15 drąsiai, tai nekreipkit dėmesį, kad čia parašyta 1.8. Čia iki 15, iki 18 galima tikrai mėtyti. Tai jeigu nusipirksit tas, kuris yra pardavime nuo 3 iki 15, tenais, manau, iki 30 drąsiai galės įdėti. Tai vat neapsigaukit šitoj vietoj, rinkdamiesi šitą kotą. Metikas geras. Tikrai gerai metasi. Daugiau čia niekur nepapasakos, iš tikrųjų, ką jautru, metą, ko čia daugiau norėt. Metimai tikslus gaunasi. O lengvai metant, rasi čia, kiam metrų kokių meti, be jokių problemų. Tai va tiek žinių apie šitą kotelį. Rekomenduojam, kas ieško kažko tokio. Klasė. Kai tau? Tai gerumo. O. Parat. Gražiai viskas. Tai gražiai. Ir guma. Ir guma.
kosmosis, kažkokį negamas iš tikrųjų. Bet tai tiek įdumo, ne, jau. Baik. Bet jis dar gyva, dar visi tiek laiko. Ai. O norėjom iš tikrųjų kelt tinkrą plaukti ir bam iš karto. Ir turim. Nu, atvarėm gaudyt, kaip sakoma, lydekų rešerių. Su šeriais ne kažką. Nu, dar parodykim. Dar parodykim tą gumą, bet jau. Dar parodykim kartą. Iš vis tokia rožinė. Čia kažkokia pinkutis toks lengvas. Ai, kai smagu. Pas mumis šitą gumą vadinsis Baby Pink spalva. Gerai, kad Baby Pink. Aš dabar bandau, va, kokią panašį užsidėjau. Baby piktas pinkas. Ryškalėlis. Ačiū už kovą. Liuk. Atgal. Auginimas. Kotas tai gerai, ne? Atidirbinėja. Ir štai žas. Ir ką jis nori, tą sakykit, bet šita guma yra kosminė kažkokia. Vis dar galiu parduoti. Koks jono vienas. Vienu žodžiu, aš nenoriu pirkti, paskui tau bus liūdna. Paskui supranti, nupirksi iš tavęs, man kaip tau, ne? Bet jau kelintą lydą, kauks. Vaik tu kaip. Baigiam žvejybą. Ir renkamės daiktus. Vienu žodžiu, bala įdomi. Ne bala, o užtvankai matėjūnų yra tikrai įdomi. Galima pagauti ešerių, galima pagauti lydekų. Ta ir padarėm. Su ešeriais nėra taip paprasta, kaip norėjom. Bet atradom vieną kitą, bet stebuklų ne. Lydekų gerai visai pasismaginam. Bet veikia viena guma ir viena spalva. Tai čia įdomi. Rožinė spalva vadinama. Kaip vadini tu kontaktą? Baby Pink. Va, Baby Pinkas. Žiauriai gerai. Ir guma, kaip sakoma, veikia ta, kuri nėra agresyvi. Pasyvi guma, labai lėtas pravedimas. Lydeko pagaut galima. Tai kas varžybausit, gali taikytis į tą gumą. Lėta pravedimą ir manau, kad tikrai nepralošiu. O su ešeriu pradžioj tvenkinio jo yra, jo ir kitur yra, bet jisai toks labai pasyvus ir nežinau. Siūlymas toks gal, iš tikrųjų, pasigaukit ešeriukų nedidelių, jų tikrai rasit. Jų yra iki tokių, iki 100, iki 200 gramų, 2 valandas skirkit tam, o paskui varykit lydekos. Nu ir būsit penketukė. Tik tai taip. Tokia aktuali visiems tema, kada būna labai didelis vėjas, būna, kad mūsų nelaiko inkaras. Tai papasakosiu tokį vieną, kaip sakoma, paslaptį išduosiu, kaip užsinkaruot su dviem inkarais, nenaudojant didelio svorio. Mano inkarai yra tokios formos, vienas yra 5 kg, o kitas yra 3. Mano elektrinio variklio gervė, keliamoji galia yra jo 9 kg, bet, kaip žinome, jeigu mes uždėsim 9 kg ir pastoviai juos tampysim, nu, tai čia pa maksimum drošim, kaip sakoma, variklį, tą elektrinį pakelėją ir mes jį taip greičiau, nu, vienu žodžiu, jo tarnavimo laikas bus mažesnis. Čia kaip ir su mašina, jeigu lieksi napsių katušku, pastoviai dugnais vadinamais, tai gerai nebus. Tai aš esu pasirinkęs vidutinio svorio inkarėlį, 5 kg, tai yra per viduriuką mano galios, ką kelia elektrinis variklis, tam, kad jo negadinčiau. Tai vienu žodžiu, esmė yra kokia. Aš visą laik žvejoju su 5 kg inkaru ir jis tokia forma, vat, jis, galiu pasakyti, kuo jinai yra gera, jinai labai gerai kabinasi visur. Jis yra pragumuotas, niekur nepradursite valties. Iš tikrųjų rekomenduoju tokį inkarą. Nėra jokių aštrių detalių. Ir tikrai jisai gerai laiko. Bet, kada turim bangavimą didelį ir mūsų nebelaiko
šitas inkaras yra toks būdas vienas. Tuoj mes trumpai papasakosim. Jis juokingai vadinasi boba. Inkaravimasis boba. Aš kai laivavedžio kursus lankiau, mus išmokino šios gudrybės. Tai yra esmė kokia. Žiūrėk. Paimam savo inkarą pagrindinį. Šalia jo. Segam. Dar vieną inkarą. Ir ką mes gaunam? Mes gaunam, žiūrėkit, du inkarus ant vienos virvės. Ir visa esmė yra kame. Čia yra 8 kg. Mes neviršėm galio savo elektrinio variklio. Bet, kada nusileidžia du inkarai ant dugno, vienas yra sunkesnis pirmas, kitas lengvesnis. Principas yra toks, kad jie atsistoja būdu, įsikabina į dugną ir jūsų sunkesnis inkaras, kada valtis banguoja, įsivaizduokit, jūs bangos kilnoja, jisai atlaiko jūsų valties smūgius. Ir keliasi tik tai šitas inkaras. Pasikelia, nusileidžia. Pasikelia, nusileidžia. O šitas inkaras, jis jau yra užsistrigdęs. Ir gaunasi, kad šitas kilnojasi, a šitas laiko. Ir vienas kitam padedami, jūs laiko vienoje vietoje ir jūs tikrai niekur nenuneš. Tai vat, mano rekomendacija tokia su inkarais, tikrai pabandykit. Ir pamatysit, kaip tai gerai veikia. Ir kaip sakoma, taupysit savo varikliuką, elektrinį pakelėją. Kam drožt? Aš irgi tokia mintis buvo nusipirkt 8 kg, gal 9, nes jų yra pirkt. Nu bet kam? Kam to reikia? To nereikia. Geriau va tokia va išeitėlė, tikrai pabandykit ir jums patiks.